Sveiki, atvykiai dar vieną Talk of B-Team epizodą. Sveiki. Ir šiame epizode mes turime tikslą, tai mes darysime, eisime ieškotis bedrock, obsidiano ir eisime darytis nedery, nes nedery mes ieškosime glaustono ir kągi jūs pastebėjote čia. Ogi tą mūsų žadėtą vietą, kurioje mes ilgai darėmės, bet pagaliau ir pasidarėm. Tai va, tai pasidarėm štai tokį įėjimą ir leiskite man pasikeisti mano paukštų. Jo, tai vat. O, dam, chicken. O, sorry. Chicken. O, nigus. Gerai, tai jo. O, dam, iškirtau vieną bloką. Darėmės iš tikrųjų gan ilgai tą vietą, bet pasidarėm. Ir iš tikrųjų išnaudojom labai daug tiek kaulo, tiek kalbastūno, tiek to ironą, nes, o, gaulus. Ironas dar čia biški ir va, dar liko porą, nu ne porą, normaliai šiaip liko dar jų. Tai va, liko vienas, du, trys, trys tekai ir biškelis čia su kitų blokų, tai va. Ten tas kambarys bus kaip ir darbų, tai viskas ten, sistemos bus, ten visa kita. Ir darysimės, ane? Jep. Tai dar liko tik pasidaryti lempų, ane? Jo, lempas vadinai. Nes labai tamsu, čia iš tikrųjų su torčiais kažkaip negražiai atrodo. Viskas tikrai gražiai gavos, kaip pasidarėm žiauriai awesome. Žiauriai gražiai atrodo. Tos dirbtuvės iš tikrųjų labai pravers. Ir galbūt reikia tau susirasti tikrai beta ir varyt į tas paieškas jaučiau. Tai aš žinau maždaug plus minus, kur yra tas. Aš irgi žinau, bet tai tau reikia skraidyti. Nu tai gerai, aš turiu spiderį, aš galiu sienom laipėti. Tai gerai. Okay, tai nu va. Pasiemu viską, ką reikia. Aš būnu spideris ir varau tada. Palauk, aš pasiemu dar svordą. Tai gerai, ne. Čia vėl. Aš okay. Pasiemu svordą ir tą, ir pika. Ai, voras. Ir creeperis. Kur tu ten eini? Creeperį matau. Tai gerai, einam tik. Blem, aš nenoriu nuo to creeperio mirt. Ai, tu tai nenori man atėti aukštukas. Žodžiu, ir kadangi kai Igno nebus, negalėsiu filmuoti Attack of B Team, tai aš sugalvojau vieną tokį projektą. Flatworde. Tai tenai statysiu tiesiog įvairiausius pastatus. Dabar yra toksai projektas, kad pastatyti pilį gan didelę ir ją skirti kaip kokio serverio sponui. Varų kompanija. Jo, gerai varam. Ir tuos tie epizodai bus pagreitinti ir tuos epizodus kelsiu ne visada, tik tais, kai Igno nebus ar ten panašiai. Tai vat. Jo. O dabar, kur tu esi? Ai, atskrendo gyvulys. Čia net ne... Ai, šit. What? Aš jau žiūrėjau. Ai, tu sakai, kiek čia daug visko. Aš noriu endermenų pasirinkti. Blemba, jis įdingo. Jis išsitelė. Gerai, reikia irono ir viso kito. Jo, bet pagrinde to obsidiano reikia. Taip kad šiandien nepraleisim viso laiko ant ieškonių, bet jo, nes žadėjom šiandien pasiimsime goldo ten dar kažką. Sistemėlę vieną. Nu, nežinau, labai abejotinu. Jo, ir dar vat fermą žadam keisti vietą fermos. Dar daug planų yra. Oi, blem. Kriperezų kompa, oi. Wow. Kas yra? Kai nafta krenta toks garsas, tai tiesiog toks. Jo, žinau. Kai čia tikrai? Au. Gerai, okei, kur tu nuėjai? Aš ten tam dideliam kanjone. Kaip? Skridau, supranti. Okei, bet tai tu galėjai manęs bent palau, nes aš tu nebūtum ten atėjęs. Ta prasme, įmanoma ten su spideriu nusileisti. Atsikamu. Auč. Ki. Kur tu? Opa. Nors pasiėmė dimantinį tiką. Jo. Okay. Juo. Blemba, čia iš tikrųjų mes už epizodo net nelabai turėjom laiko, tai net nemaininom. Mes darėmės tą daugiausiai, tai tą jo. Mūsų, nes tikrai žadėjom ilgai jau darytis tą, bet nepasidarė, va, atėjo. Ir žodžiu, Airdas pasikeis į kokį kitą dalyką. Beta radau. Galėtum užmušti. Jo. Tai būtų. Gerai, ateik, aš tau parodysiu. Tavo kur. Aš prie pagrindinio tokio, o. Gerai, ateik.
Tu prasme, kai tik ten jį. Ai, va, matau tave, man rods. Jeigu tu ten, tai gerai. Aš betas esu. Man rods, aš ir, jo, aš ir betą radau. Nukilink, nukilink. Bet tai čia belekė, karo čia haikos, sakant. Tuoj, aš deimantus kertu. Okei, okay, okei. Okay. Gau vieną kerot, jei! Pasiverti. Ne, dar palauk. Aš ką kati... Palaukit biš kito, grįšiu. Tai va, grįžau. Okei. Okay. Jo, ir aš vis dar laukiu igno. Aš radau iron pickaxe ir biš kelią daiktų, melion seedų radau. O, gerai, labai labai gerai. Auči. O, antrą carrot gau, jėga. Bet mane gali zombis užmyrint. Ar siksis nors. Aš čia palauksiu igno, tai biškį pasima... U, blemba! Kas yra? Radau karo čia rubberio. Aha. O, lapis. Au! Ir mirei. Tai va, kaip tik susitiksim. Turiu dabar ateit. Ilgą kelią. Jo, ir kaip... Kai, kol nebom su Ignu eterį, kaip sakant, tai va. Betų pasivirčiau. Nužudžiau. Ok, auči. Žiūrėjau. Ok, atėjau. Negailestingas. Aš pagrindiniam keivę. Va, tu? Tu? Vat. Tuoj. Kur tu esi? Aš pagrindiniam keivė. Skraidau. Va, matau. Nu, tai gerai, varm. Kūrime, kai sunkiai dabar čia žiūrėti. Nu, gerai, varm. Jo, jo, dabar tai bus žiauris. Gerai, čia, čia į apčių, va. Čiau. Tai tu gali... Kas yra? Skrist. Nu, tu taip, nu. Žie, tūsas. Ui, tu saugiai čia jau. Da, užverčiam. Karo čia ir visi ant manęs. Aišku, ne. Auč. Nenoriu mirti. Gerai, varm. Čia kiek XP ferma. Gerai, varm. Valgyti reikia. Aš nenoriu kerot naudot. Nenaudok pasakinti. Jo. Reikia šitą XP būrį. XP. Na, karo čia varm. Dar vienas. Wow, čia. O, deimantai. Reikia išsilūtinti deimantus. Ai, tu čia koruči, aš galvoju. Žmonės. O, obsidiano nėra čia. Lamba, kad man neįima. Man reikia pavalgyti. Gerai, bėga. Ai, lava! Dar vieną deimantą paliku, nu, okei, jolo. Aš iešku, aš jau kanjone, beveik. Silikon ore, reikia pasimti. Silikon? Ai, ne, neįdomu šitas ore. Tu... Ką iš to silikon? Tu čia dabar skraidai? Aš dabar stoviu vietoj. Silikon... Ką iš to silikono galima? Silikon ore cover. Nieko gano šito silikono galima pasimti. Žodžiu! Vienu. Klaida čia man yra. Kur? Palauk. Pasakyk savo koordinatės. Palauk. Mano koordinatės... C... Oi. X minus 335 ir I... 335? Ja, minus 335 ir I 38. Mlėn. A, karoči, štai ką? Nu. Geriau, aš pasimaininsiu, o tu paieškok obsidieno. Būs, aš bėgau. Iš čia, karoči, ir aš pasivirsiu tu dainu. Turiu biofusel. Kai geras, turiu kažkai relik. Gerai, tai tu, aš einu obsidieno. Okei, okay, tai aš tada čia pasimaininsiu. Alsiksus morus. Ai! Klaidytų. O tu, sena, padlo. Okei, okay. Kauperia. Kurą mums tikrai reikės? Gerai, radau aš apsidėmę, bet čia daug man nesu. Jo! Taip ir galvom, nu. Sakiau, kad nesu. Oi, tu sakai, nerina, karo čia mirštų ir aš krentu iš mepo, man susibūgi, nes lamšėlis ir kažkas. Žodžiu, grįžtų namo, kol saulė dar nenusileidė. Tai paliuom. Grįžtų namo. Grįžtų namo, kol saulė dar nenusileidė. Paukštelį skrendu. Grįžtų. Vanduo krenta. Namo. Toks garsas. O, reikės. Čia aš tą radau.
Ir jisai stumia, nenustumk čestą. Nustumk čestą, tai aš jūs užmušiu. O! Gavau nustumė gal... Nustumė čestą, kurmi kai lopa. Galvoja, bankas jį... Reaper, mintis. Kur tas jį? O tu irgi skeletai. Saja... Prasis. What the fuck? Kritau, oi tu nu. Ne, tu žemės, tu... Vata. Jo. Ok, apsidėjau, kaip su... Palaviškai, kaip nepastinės ant. Nu, rimtai. What? Kyla ten lėktuvė. O, pastilinė. Ok, kertu apsidėjau. Ant čia sutropinu. Reikia daugiau apsidėjau, nes reikės dar pasidaryti ant čia mentybių. Tai kiek ten jo vieno ar dviejų reikia? Nu bet tai obsidi... O nedarai 14. Bet tik vieną turiu. Nu tai būtų minimis, būtų minimis. 4... Paimsiu gold ironą. Tu ten... Pas mane. Kad aš nedvinus. Jau. Aš odminas. Tuo tik aš vieną lochą užverčiu ir dar iškasu iki galo ironą. Namų labai gali reikėti paskui. Tris man atrodo jau turiu. Jau keturis to įdresiu. Plius minus. Okei. 31 jau. Gerai. Kaip nu? Dar 9 minutės. Einu. Kumės čia 11 minučių filmuom. Man atrodo. Kai gerai. Gačiau. Gerai, gerai. Rink šmutkis. Aš jau 7 turiu. O, deimantus. Imu. Aš jau 12 jį turiu. Pas mane dabar 7. A, jo dar kai... Wow, kiek čia tų deimantų, kai dar nebuvom, nefilmam, buvom susistabdę, tai dar radau ten, kiek ten porą. 16 deimantų būtų. Ok. Jeigu nepabaigsim sistemos per tą, per epizodą, tai už epizodą. Kokios tam? Medžių. Tai ne šiandien darysiu. Okay. Bent vietą tai tikrai pasidarysim už epizodą, jei. Ten apsitversim. Kitą epizodą jau turėčiau. Jau turėčiau pradėti daryti smedžių firmą. Ala, čia jau nebesiteleportuok. Gerai. Kol tu čia... Kol tu čia... Gerai, aš... Tai įeit ar ne? Aš jau 12 apsidėjom turiu. Tai visi, kad įeit. Jis toks mainio. Bramba būtų galima waypointus užsidėti, tai čia eina savo būtų. Eina. Čia... Eina užsidėti waypointus. M raidę paspaudi ir ant mapo antrą klavišą paspaudi ir markeriniai. Ok. Kiek turi? Kiek nori. 14. 14, šito šūdą. Lit. Aaaa! Cargi. Mato. Man pelė užsibūgino. Va, atsibūgino. Kiek nori. Nepamirškit užeiti į mūsų Facebook puslapius, paspausti like. Gerai. Kiek nori. 3. Gerai, viskas. 4 turiu. Aš 15. Dyts. Gerai, bėgam. Gerai, gerai. Dar noriu praeit pra čia, gal tos čia turis rasiu. Gal kokių 100 deimantų prasneišiu. Aš skęstu. Lavoje. Oi, tu. O. Čia saradau su manim kartu. Jei. Kiek jame yra? Ir nieko ne. Nes išlūtinu. Eik to. Aš pasiverčiau į Enderborą. Tu. Kto na. Je. Sakiau, kad mirtini. Šį karo čia galėsim 3 epizodus maininčių ir neišmaininsim. Aš jau. Gerai, aš grįžtu.
Ką jis gali daryti? Krebiški, čia sučytinam. O! Kažkoks molis prie manęs. Aš... On poison, manęs nieks negali poison. Aš... Primesk. Aš... Mes belė kiek turim to. Man vičiai, man nieko nepadarys. Jau, deimantus tekas. 3,5. Gerai, einam daryt. Nedaryt. Gerai, įdėk deimantus su. A ne? A ne. Man reikia irono, ryškia. Ai, va, dar susirušiam už... Už epizodų čestus visus pilnai. Aš surušiau. Ai, da. Okei, okay, reikia flinto. Yra flinto. Gerai, žinau, kur yra. Nebereik man aiškinti. Okei. Naloiščiu. Tik pamiršau, kaip gaminti. Grįžtų namo, kol saulė dar... O, blemba, apelsinus dropinamum. Štus pasidropinamum. Aik pasodink, girdi. Tos ko? Gerotus. Aš einu, nurinksiu derlį. Nu dai. Neturim baunų. Tu kūrima. Tu biškė. Man karo čia susitrešino. Ne Minecraftas, o vienas tas. Hopsas. Vienas tas subirėjo. Atsineš, hau. Oh, reikės padidinti. Oho, dvi. Tai gerai, bet auks. Atsineš, hau. Gerai. Va, žiūrėk, ar melionų turim. Einam statyti portalioką. Pala, čia melionus pasudinsiu. Gaidžio ašarą tu. A ne. Pažiūrėk prie tavęs ašarą, tai gaidžio. Buvo ką tik. Gerai, varam. Čia blemba pastatė namą. Čia, na, buvo, nekirst. Palik, dėk atgal. Šitą, kur tu įdedi. Gerai, tai statom kur nors čia prie namą. Ne, vidui ten. Kur prie namą? Statai? Nu, ten apačioj. Atsinešti reikia factory blokų ir pavalgyti reikia. Aš voras? Why not? Bet. Tu voras. Tu voras. Tai jau nebe. Žinai kam? Nu. Nu, prikirst medienos. Pasidarysiu atskirą čestą. Savo. Ką? Kas leidu? Ha? Aš leidu? Nebėpis. Šikna, olyvinė. Čia va mano darbas stalis, aš čia pasidarysiu savo viską. Darbo stalas. Kur. O ten va tavo. Kad aš matyčiau. Ten va tavo pusė, žiūrėk, ateik čia į apačią. Čia va tavo, gerai? O ten mano, kad vienas nuo kito kotą. Plius minus okei, okay, bet tai... Betas, tu palauk, ačiū. Ai! Čia tik tais neimam iš brangenybių često. O maistą irgi dalinsimės. Maistą, jo. Ai, mirštų, blemba, padėk, aha. Ai, ble, taip. Gerai, einu statyti portalą. Aš einu statyti portalą. Tu eini statyti farkalą. Duok man stroberių. Aik tu kurku. Kem Eik, keturis tu. Turiu stroberius. Kiek? Kem keturis. Tai duok. Ai, ai. Duodi čia, blė. Palaviškė. Pala, į sieną į mūlį. Tuoj bus. Grįžom ir dabar į mūlį atsim sieną į. Kad 10 draukinių neištrauktų. Gerai. Kiek nori? 3 štukos už vieną. Atsitrauk 3 štuką. Mike Tasparnis. Like Tasparnis. Gerai. Krauči. Kulva kaip liopas. Kulva kaip lochas. Tai vat. Nepamirškit užeiti mūsų jau sakei Twitch TV. Ne, užeikite ten. Ten vagė visus. Ignas pizdina žmonės.
Vis ieškur žmonos. Eik čia lauk. Laukeni. Nepys proto. Nedaug cigareko. Nes jie iš tavęs nupysto ir tavo supysto čigone. Tau viskas neblogai. Aha, neblogai. Atsitrauktų, ką tu, tu moki dėt obsidieną, tai, ar nemoki? Tai tu nemoki gal. Oi, blė. Taupyk obsidieną, asilėtų. Atsitrauk vapšė, nes tu užversiu. Tik atėjau užversiu. Užbaninsiu. Nebefumosti. Vėl dabar kirtinė tau obsidieną. O, nenumirsi, paukščiuk. Nenukris nagas nuo kojos. Tablet nukris. Plaukai nuo šiknos. Buvo taip ir turi uždėti asilę, tai žirgo galvo. Aaaa! Asilas žirgo galvo. Ignai. Aaaa! Tu kurva. Ble, džiūrų, tai es nebepysė, ne? Marelis 2 bunkas atsinešiu. Kai tas 3 bunkas išgėrėm, atsiminiau, kad 3 bunkas ir turiu. Nu dek! Portalas! Tu jau portalę? Jo! Jo! Pizy! Įsitili portalą. We need to go deeper. Achievement unlocked. Kročio, manęs tai neištėlina, sakė. Per daug. Storas. Itemų turiu. Ir rimtai neištėlina. Manęs ištėlina. O, bliambu, kui gražus portalą. Ai, kui čia obsidian. Čizel. Ai, obsidian. Čizel galima keisti taiktų savo. Vos nepirstelė. Ai, supakeisiu vėliau. O, kai kui čia gražiai iš karto. Iš karto prie čigonų taboro. Kas čia? Prie čigonų taboro, sak. Kas čia? Obsidianas. Kur pasi čigone? Kas čia? Pala, karočio, man reik persiversti į nežmogų. Ką čia laudintų džankas? Man tu užlaudintis. Sakė mama, kad gerai laud. Flash. Ai, krentu! Man pokui. Kai nesąmonė ir negalėjau skrist. Ir įkritau. Tai gal palauk, aš ieškau to tavo glove stone? Nemirk, nu peni. Ha, penelopė. Radau glove stone. Glove stone. Atnes glove stone. Penelopė. O, blėt. Kai gražiai čizelinga. Aik tu savo. Šhizelint galima? Kiek užteks? 16 užteks? Iškerto obsidien, iškerto portalą. Debils, ble, gal? Greičiau tada, žodžiu, neš tą šūdą ir... Ai, davai, davai, parvinioju! Užteks 16 pradžiai. Jo. Bėgam, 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 bėgam. Davai, davai, davai! Dok čia. Kas, blėt, mušat? Duhas. Čiul, bibi. Something like this. Čiul, bibi. Gerai, reikia dabar tirti tą. Ateik padėsi teleportu. Oi. Tu mane mušai. Tu kiek mane mušai. O aš tau turėti padėti? Per tave negaliu gyvent. Spideri. Bet gali, kad kūli, kad tyrė, kalabala, kad zemana, kad... Ir tavi negaliu gyvent? Pinaraska. Iban. Šliuha nelaminga. Atidarėk duris! Nes išpiršina. A ne, buv, da buv, da buv. Atsimeni, nočios atnaujinimų nedaro BB Cramp. Tu, čia tu. Na, tai aš nočios. Kis greičiau. Ta, obsidėjau. Da, iškiu. Bibočios, kuo čiulipę, blėt, grybus. O, grybai, uhu, skant. O kurva kaip lohas. Kai šiandien ryte. Papai, papai. Kurva kaip lohas. Užversiu. Aš jį, užmokiu. Ką tu užversi knygą?
Kta nahuji. Sakiau, kad mirtini. Zaima. Atidaryk duris, blėt. Huja, blėt. Ne, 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 ne. Tik su žodžiais aš. Kokie tie žodžiai? Nu, kokie tie. Viring, viring. Blėk, blėt, matot, kaip gražiai plasnojam su Ignu. Bum, bum, every day I'm shuffling. Kylė, gal tu jau, biškį taip. Ože. Every day and shuffle Atsitrauk, nu blė, mama, reik padėti buvo, kad aš čia sukiuoju. Atsitrauk. O blė, takis. Šikna, na. Šikna yra pats. Akis šikna. Ir neužsidega. Supizo. Supizo portalą. Nu kad ne. Tai užsidėks, padėks. O, va, aš neišgirdau. Tik kad čia dviejų blokų padarėjai. Kur? Va. Tu kad taip ir turi būti. Va. Kas? Kur? Va. Kurva turi būti. Taip ir turi būti. Trys blokų. Kurva. Tavo, blėt. Tik nereikia. Greičiau. Kirti tos blokus, nes čia praleisim daugiau laiko. Tai jau epizodas turi baigtis. Tai va, tai jo, katinam čia epizodą. Ir susitiksim kitam epizode. Tai va, šiandien buvo skorpionas. Ne, ne, šiaip. Ateik čia kur tu. O, šiknas gilutė. Tokie didelį mes. Sveiki. Tai va, sakau, su jumis buvom Minecraft komanda. Ačiū, kad žiūrėjai šį epizodą. Susitiksim šį epizodą, kuris bus už ilgo laiko, nes aš išvažiuoju į Litvą. Tai va, nepamirškit džiat mano kanalą, ten statysim didelę pilį, gražią pilį. Kanalas jau bus apačioj ten. Akačioj. Ir aš važiuoju į Litvą, tai Litsva, ten bus draugų. Ir susitiksim tenais, tai va. Tai va, su jumis buvo... Craft MC. Puika. Su jumis buvo Craft MC komanda ir iki. Ir visą gerą, Petrai. Ai, pala, pasindėksiu savo. Pasikarė. Pasika. Sugalvojau pasikar, durnius. Sugalvojau, kaimėti vieš. Gerai, tai va, davai, hebra.